Taip, jisai gali pakeisti pasaulį, nes jisai yra tam atsidavęs 100%. Ir tai yra jo pašaukimas. Aš atėjau iš mokyklą su problema, kad aš neturėjau savo realizacijos. Bet aš dabar žinau, kur aš turiu eiti ir ką daryti. Tai tau svarbiausias radosi, kas aiškumas. Ne? Taip, aiškumas man atsirado gyvenime. Kur aš turiu eiti, ką daryti, kad būčiau laimingas. Nes aš atėjau dėl tokios problemos, kad aš nerasdavau laimės. Aš turėdavau nemažai pinigų, nemažai finansų savo gyvenime, bet aš nebuvau laimingas. A, tai ir pinigų, bet trūksta vis. Taip, trūksta kažko tai viduje. Bet aš pokyčius pajutau tikrai stiprius, kad aš pradėjau dirbti su savimi. Ir tie pokyčiai buvo labai, labai netgi tokie įspūdingi. Tai netgi mano susitvarkę su savo dvasinė erdvė, dvasinė plotmė atsispindėjo tai materialiuose dalykuose. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, tai netgi mano raštas pagražėjo rašant, sakykim, ranką. Tai va, tai toks gali būti pavyzdys. Aš pradėjau sklandžių šnekėti. Evgenijus kaip asmenybė yra stiprus dvasiškai. Jisai turi į kiekvieną klausimą atsakymą. Jeigu jis tau neturės atsakymą šiandien, jisai būtinai išsiaiškins tai ir pasakys tau atsakymą rytoj. Tai čia tikrai yra labai stipraus žmogaus ir stipraus mokytojo bruožas. Mano tikslai iš mokyklai buvo žinoti, kaip gyventi. Pagrindiniai tikslai. Savirealizacijos klausimais aš gavau atsakymus. Ką daryti, kaip daryti. Be abejo, materialioj plotmėj visi klausimai buvo išsiaiškinti, kam tiem materialus daiktai skirti, ką mums jie duoda, kaip į juos reikia reaguoti, kad juos reikia žiūrėti ne kaip į daiktus, kurie galbūt vieniems žmonėms suteikia laimę kiekis jų, bet į kokybę, į jų teikiamas paslaugas daiktų, materialių daiktų. Tai toks vertę supratai. Taip, taip, vertę supratau daiktų. Susipažinau su labai įdomiais žmonėmis čia. Bendraminčių radau. Žinau, ką aš darysiu. Žinau, kaip eiti, kaip vadovautis man gyvenimo teikiamam pamokom, kaip jas reaguoti. Kelio žinojimas, kur aš einu, kur aš turiu eiti, man duoda ramybę, pasitikėjimą savimi. Ir jėgų. Ką aš galėčiau palinkėti žmonėm, kurie dvejoja galbūt ateiti iš mokyklą ar tiesiog galvoja, kad tai galbūt neverta, ar tiesiog dar vienas kažkoks tai eilinis mokytojas, tai aš galiu pasakyti, kad sociumas mums sukuria tokią iliuziją, kad mums reikia ieškoti atsakymų tos. Bet aš galiu pasakyti tai, kad jeigu jūs vieną dieną pavargsit ieškoti atsakymų, jūs ateikite iš mokyklą. Jūs tikrai gausit visus savo atsakymus. Tiek finansiniais klausimais, tiek realizacijos klausimais, tiek santykių klausimais. Tiesiog jūs gausite čia tokią informaciją, kurios niekur konkrečiai jos nėra pateikiama
ta informacija nėra niekur pateikiama konkrečiai. Jeigu jūs pasiruošę ieškoti tos informacijos metus, du, klajoti nuo vienos knygos prie kitos knygos, tai prašau, galit taip ieškoti, jeigu jūs turit laiko, jeigu jūs turit, galit investuoti tą laiką. Bet jeigu jūs susikoncentruojat, jūs pavargot nuo problemų savo, jūs ateikite iš mokyklą ir jums gyvenimas prašviesės.